Tai klubo idėja iš tiesų buvo pirmiausia studentų iniciatyva. Keli susitikimai neformalioje aplinkoje, o vėliau ir kokybės dienų metu mums leido suprasti, kad doktorantai nori bendrauti vieni su kitais ir nors tai yra pakankamai toksai vienišas reikalas, nes doktorantas jisai dažniausiai visus 4 metus praleidžia tokioje, sakykime, vienatvėje rengdamas savo mokslinį darbą, bet mes labai džiaugiamės, kad pamatėme iniciatyvą, kad doktorantai nori bendrauti, jie nori kurti, jie nori tobulėti ir iš tiesų šis jų noras ir mūsų visų noras ir leido mums galvoti, kad šitas klubas yra reikalingas Vytauto Didžiojo universitete. Klubas skirtas žmonėm pakvaišusiam dėl mokslo. Tiem žmonėm, kuriuos jungia idėja, kad jie nebūtinai uždirbs iš mokslo, nebūtinai padarys karjerą, nebūtinai bus žinomi, bet juos legia nežinojimas, juos legia smalsumas, jie nori skaityti, domėtis, mokytis vieni iš kitų, diskutuoti, kritikuoti, priimti kritiką. Tai va tokiem žmonėm, o tai yra doktorantai studijuojantis VDU, tai yra baigę doktorantūros studijas VDU ir tai yra žmonės svajojantis apie doktorantūros studijas VDU.